baltos lelijos po langais susivėjo. Tikriausiai viena trumpiausių Kernagio dainų, pažiūrėjau, truko tik tai 56 sekundės, bet manau tikrai verta ją pasimokyti groti, smagi, patinkanti vaikams, pakankamai prasminga. O jeigu jūs norite išmokti groti gitarą ar patobulinti savo jau turimą žinias, nuoroda pačia. Kad sugroti šią dainą, mums reikės tik trijų akordų. Originalią naudojame akordai CM, GM7, G7 ir viskas. Ir vėl CM. Kaip matote, nelabai patogu, nes reikėtų laikyti bare. Todėl mes gruodami originalią panaudosim stygų prispaudėką, padasterį. Taip pat galima, jeigu neturit stygų prispaudėją, groti pirmoje pozicijoje. Mes šiek tiek pažemintume šitą dainą. Tektų storiau dainuoti, balsą pažeminti arba oktavą paaukštinti. Ir akordai būtų AM, EM7 ir E7. Interaktyvi knyga besimokantiems groti gitarą. Nuoroda apačioje. Su akordu AE kaip ir viskas aišku. Tai dažnai būna pirmas akordas, jeigu jūs pradedate mokintis groti gitarą. Tai dažniausiai nuo jo ir pradedama. Arba nuo AE, arba nuo E akordo. Tai manau nebus labai sunku. Ir šiaip akordai nėra sunkus, bet turbūt pasiaiškinam. Su akordu EM7. Čia šiek tiek daugiau klausimų ir didesnis pasirinkimas. Jeigu jūs mokate groti akordą E, nežinote, kad pakėlus pirmą pirštą paliekus tik du, gaus EM, o kad gaut EM7, mums reikės tik tai vieno piršto palikti, užteks. Bet nebūtinai taip. Mes taip pat galime ne tik pakelti trečią pirštą, kad gaut EM7 akordą, nu, arba jis teisingai vadintųsi GM7, bet mes vadinsime paprastesniais jums vardais, gal bus paprasčiau, nes taip dažniausiai internete rašoma, kad jeigu kapo uždedamas ir akordas ėmamas AM pozicijoje, tai nevadinama, kad C akordas C, bet ir vadinamas AM. Galima pakelti ir palikti tik vieną pirštą, bet galima atvirkščiai, kadangi mums reikia rai natos, pridėti ketvirtą pirštą ant antros stygos, šiuo atveju trečiam skirsnį. Čia irgi EM7. O galiu dar kitaip, galiu ne tik tai pakelti pirštą arba pridėti, bet galiu ir pakelti, ir pridėti. Grojant šią dainą pakankamai naudingas variantas, kadangi naudosime bosus, šeštą, penktą ir naudosime pirmas trys stygas. Taigi, ketvirtą stygą ar mes paustume ar ne, nelabai yra skirtumas. Panašiai yra ir su E7 akordais. Ar ne, žinote, E akordas, galim pridėti ketvirtą pirštą ant antros stygos trečiam skirsnį, gausim E7. Taip pat galima pakelti trečią pirštą, irgi bus E7. O galima ir pakelti trečią pirštą ir pridėti ketvirtą, irgi bus E7. Taigi, naudokite tas pozicijas, kurias jums patogesnės, įprastesnės. Taigi, su akordais išsiaiškinom. Vienas akordas, antras akordas, trečias ir viskas. Ir vėl grįžtum į tą pačią. Dabar kas liečia dešinę ranką. Ritmas šios dainos yra standartinis, 4/4. Šią dainą jis atliko su pianinu, mes pabandysim imituoti šitą ritmą grodami gitarą. Taigi užgaunam bosą ir pirmas tris stygas visais trim pirštais. Kaip aš vadinu, konkretus ritmas. Aiškiai, bosas, viens ir pirmos trys stygos, du. Stengiamės nekelti viršų, bet lenkti į kumštį. Lenkiam į kumštį, ne? Bosas ir lenkiam į kumštį. Nes kada bus greitas tempas, pakėlus vėl pataikyti į stygas gana problematiška. Ir kuo mažesnis judesys, tuo didesnė technika greitesnė. Taigi mes darom nedidelį judesiuką. Kadangi 4/4, mes grosim 8. 1, 2, 3, 4. Užgaudami bosą
aš bosą keisiu. Penktą stygą ketvirtą, laikydamas AM akordą. Penktą ketvirtą, penktą ketvirtą. Toliau akordas AM septinta, bosą pakeičiu šeštą penktą. E7 pridedu pirmą pirštą. Ir grįžtu vėl į AM akordą. Tai tiek. Teks padirbėti su dešinė ranka, nes greitam tempe grot būna netaip paprasta. Kad paryškinti ritmą, jeigu norėsite dešinę ranką, mes galime šiek tiek groti stakat. Užgavus garsą, iškart pastatom pirštus ir užgesinam. Apie šitą grojimo būdą yra smulkesnis video. Kanalę galite pasižiūrėti. Bet priminsiu, užgaunam nykštį, pastatom, styga neskamba. Užgaunam pirmas trys stygas, pirštus pastatom, užgesinam, neskamba ir vėl. Šiek tiek sunkesnė technika. Jeigu jums bus sunkiau gesinti, nes paprastai taip yra su nykščiu, galite gesinti tik tai tris pirštus. Yra lengviau. Baltos lelijos po langai susivėjo, po lelijom balčiausiam du vaikeliai stovi. Vienas vaikas baltas, kitas vaikas šalias, viens į kitą žiūri, žvaigždėlės klausinėja. Kas pasėjo bulvelės, kas pasėjo lelijas, kas į ežerus pasėjo, kas pasėjo žmogelius, kas gyvena už kalnų, kas gyvena danguje, kas gyvena po šiame, kas gyvena žvaigždėse. Kur mes eisime šį vakar, kur mes eisime rytoj, kur mes būsim, kai pasensim, kur po šimto metų būsim. Baltos lelijos po langai susivėjo, po lelijom balčiausiam du vaikeliai stovi. Baltos lelijos po langai susivėjo, po lelijom balčiausiam du vaikeliai stovi. Svajojate išmokti groti gitarą, tačiau nerandate tam laiko? Pristatome unikalią nuotolinio mokymo programą internete su gitara.lt. Ją parengė vienas žymiausių Lietuvos gitaristų Gintaras Jekelis, tad mokytis bus ne tik patogu, bet ir įdomu. Čia jūsų laukia šimtai mokomųjų vaizdo įrašų lietuvių kalba, grafinė ir tekstinė informacija. Net nepastebėsite, kaip išmoksite sugroti savo mėgstamas dainas. Išmokti groti gitarą dar niekada nebuvo taip paprasta su gitara.lt.